Labai daug video yra dabar, kas grįžta gyventi į Lietuvą iš užsienio ir norėjau pasidalinti irgi patirtimi. Anglijoje išgyvenau 12 metų. Visko buvo ir galbūt ir labai senai norėjau grįžti į Lietuvą, bet galbūt tas stabdė, kad ten mama, brolis, sesė ir ta baimė, kad aš nesiadaptuosiu Lietuvoje, kad man čia nepasiseks ir reikės vėl grįžti, o ten valstybės suteikta nebūta, bet bungalow house, tai vieną aukštą namuką turėjau. Kad ir tą prarasiu ir aplamai vos ne nuo nulio. Bet niekada daugiau gyvenime nevažiuočiau į kitą šalį gyventi. Viskas apsivertė, kai grįžau, buvo sunku adaptuotis, bet buvo žmonės, kurie buvo šalia ir padėjo. Ir tikrai niekada nekeičiau Lietuvos į kažkokią kitą šalį. Buvo sunku adaptuotis dėl to, kad kas susijęs su dokumentais, kas susijęs su tais visais dokumentais, ten banko kortelė, tai pačią pirmą Paysera atsidariau, tai net į banką nereikėjo, aš ją gavau ir visur ir dar ir dabar naudoju darbe. Bet esmė tame, kad aš grįžau, savaitę pabuvau namuose ir po savaitės aš pradėjau dirbti. Kai labai daug kas net iš artimųjų sakė, čia tu grįši į Lietuvą, čia nėra darbo, čia nerasi darbo, čia nepadirbsi, čia nesiseks ir Bet atvirkščiai, dabar eina antrą ir treti metai, kai aš Lietuvoje dirbu kitur, ne ten pat, bet ta pati specialybė, panašų darbą, nes ta specialybė yra labai plati ir labai daug kur gali dirbti. Tai anksčiau biškai kitaip dirbau, dabar vėl kitaip, bet esmė tame, kad pakeisdama darbus irgi gal 4 dienas laisvas turėjau. Ir tiesiog nežinau kodėl, bet galiu daugiau siekti Lietuvoje. Bet kur gali. Bet mano širdis čia labiau nori. Ir esu be galo laiminga. Ir buvau Anglijoje atostogose, malonu nuskristi, pabūti ir panašiai, bet tikrai nenorėčiau gyventi. Tai dabar pripratau per kelis metus. Man patinka gamta. Ir man patinka tai, kad, pavyzdžiui, grįžus į Lietuvą, aš išsilaikiau teisės per pirmus metus, turiu mašiną, turiu darbą ir, nežinau, labai esu laiminga ir tikrai negrįšiu į kažkokią kitą šalį gyventi.